Sveiki visi. Gražinam. Tai matom, gražinam gilį. Žmona dirba su potnešu, patenkinta labai. Savo gilį siūtų upgrade'ą darau. Tai pradėjom nuo GoPro kameros, paslėpėm, galvą padarėm tokią šiek tiek, daugiau lapelių uždėjom. Ir turim 13 epizodą, laimingas skaičius, laimingas epizodas. Testavom gilį čia eventą prieš. Tai matom suskolintą galvą. Ar lengvai pastebė, tikriausiai nėra labai sudėtinga. Nuotaika gera. Ir dabar jau čia pačių upgrade'intas gilis, viršų šiek tiek. Ateityje dar šiek tiek upgrade'inau jį. Tai jau kur kas geriau matom. O, biškį ruošimės su Hebra, kas dujas pilų, kas ką, giliukas, ginklus ir... Na, nedaug žodžiaujam ir lekiam į eventą. Aš taip pasivaikščioti. Varat. Vado palaikymas, geras palaikom, pirmin. Aš tai norėčiau eiti prie kairiau biškį. Mažuolyse biškį geriau pabūt su giliu. Tau, jo. Bet šaudom, atrodo, yra mužinė. Iš pastato ir lesai, jie sunkiai mato, žinai, pradžiai ir tik rūmų nueini mato, bet Tai giliau su mūsų kolegom čiūžiniai lėkėm į nestiprina. kairėje pusę ir bandėm eitis brautis per miškus, ieškojom veiksmo. Pirmasis kilas į mano sąskaitą. Skaupkiamų nespėjau įsijungti dar netgi. O veiksmas greitai prasidėjo, turėjom keletą užsieniečių. Tai iš lėto bandėm spaustis į priekį, bet tikrai nepersisprengėm. Po kairę pas mus yra. Kur tu? Ten yra. Ten yra. Bet ten, aš taip prastoju, kad aš nieko negaliu, na. Sen, taip užasuos, kad nieko nematau. Tai šito kantriai eventą jau pasėdėt temperatūra biškį. buvo žemesnė, tai akiniai rasojo labai stipriai. O tu pakelt negali Turėjom savo? didelę problemą su rasojimu, bet nieko Valiau. nepadarysi. Tai čia savas ar ne? Čia prieki vien savas liauži. Na, išsiaiškinom, kad tikrai nesavas priekį. Sakau, kad buvo kažkas po kairę. Na, tiek akiniai rasojo, kad tikrai nieko nemačiau, kas daros. Ir pats neužilgo irgi visiškai nukritau. Nieko nematau. Aš žinau, kad kažkur po kairę, bet Na, nežiūriu. paskui šią problemą su rasojimu sprendėm, tai nusipirkom Novričiaus akinius, kur vėjukas Kažkur iš pučia kairės buvo, bet šiek tiek nematau, į ne dabar. akis. Tikrai ilgai nepastebėjau nematau. priešų, Ai, va. štai matom Va. mūsų ekrane. Vos šonelį buvo priešas. Ir prisikėlėm, per dešinę pusę flankinom. Ir matom, o pagrindinis objektas čia šalia yra dėžutė, kurią reikėjo saugoti. Tai ją ir saugojom ir bandėm užsim poziciją. Štai dar viena dėžutė. Ir nei kairys, nei dešinys flankas nelabai paėjo. Tai aš nusprendžiau šiek tiek atsitraukti. Žiūriu, biški per kairę žmonės jau prasispraudė. Matom nemažai savų pasipušinusių, sugulusių. Ėjau žiūrėti, kas dar kairiau darosi. Ir gavom nurodymus šiek tiek atsitraukti, nes labai stipriai užspaudėm priešus. Tai atsitraukėm ir ėjau prie pagrindinio pastato. Tada jau vienas, pamedžiota kilų, paieškota veiksmo. Jau solo play, po truputį pušinausi į priekį, palei pagrindinį pastatą, kairėje pusėje pagrindinis mūsų pastatas. Jame irgi buvo misijų, komanda pušinosi viduje, dešinėje pačioje buvom prie siurblinės tenais. Ir čia mūsų priešas. Šičia? Ne, tenais, pirmas. Ne, negulėjau šiaip. Negulėjau, pušinau aš visada. Tai buvo sunerimęs, čia turėtų kažkur prieki priešai būti ir jau kažkaip galvoju, reikia apsibazuoti kažkur tai, su giliu siūtų užsimaskuoti, už krūmo atsisėdau aš, pritupiau, įsitaisiau ir dešinėje užmačiau keletą priešininkų, greitas kaupas ir porą kilų į mano sąstą iškart keliavo. Dar ne visai nori kėlė rankytės paskutinis žaidėjas, bet tikrai taikliai sušaudyti buvo jie. Tai informuosiu, šį kartą žaidžiu su automatu. Buvo paskolintas automatas iš draugo, orinis. Tai MTV automačiukas, tiksliai neatsimenu modelio. Tai kolega paskolinęs, mano DMR pas meistrą, buvo tvarkomas. Keičiamos gumytės, šlangutės visos, kaip sakoma, šlifuojamas į sezono galą. Skaudėjo draugam. Atsiprašau, vyrai. Nesmagiai pasijutau, tai atsiprašiau. O čia matom dar išridų priešas, bandžiau jį nušaut, Pastraukit nuo ugnies, jei galit. bet maišysi nušauti ir niekaip negalėjau pro juos prašauti ir buvau pats sušaudytas.
Nes daug komunikavau, bendravau su jais ir negalėjau normaliai susikaupti, žaisti tvarkingai. Tai, na, nieko. Vis tiek buvo gan smagus momentėlis. Nepykit. Tik ant praėjimo jūsų gal kokie 5 atėjo, tai šaudžiau kitus, nebe jūs. Skauda? Sorry. Draugo ginklas, ne man. Ne DMR'as. Automatukas. Galim patikrinti, jeigu kas. Be problemų. Ginklas išchronuotas, su ziplainais užvarytas balionėlis, tai buvau visiškai ramus, galima drąsiai tikrint buvo. Ir pasirodo, buvau pagydytas jau, tai galėjau grįžti atgal, tai gerai, kad priminė kobrą, buvau pamiršęs ir čia keitėmis pusėm visiškai. Bėga, praleidžiu bėgi, jaunesnius, davai, bėgat, davai. Na ir gavom mano nurodymus į pastatą, kad pagrindinį užsimt reikia. Tai iškart ėjom tenais, bandėm pušintis į priekį. Medika! Bet jau buvo priešai užsiėmę pozicijas ir mes ganėtinai pavėlavę į veiksmą. Čia iš toli susišaudimas per langus. Kilo man keletą idėjų, kad prasipušint per kairę pusę bandyti. Čia užsimt reikia. Tai mums reikia per lauką, tai čia ir eina jį. Ten buvo už kampo čiuvas prieš tai. Bet komandai netiko mano pasiūlymas, tai likom čia. Mums visi medikų reikia. O čia negerai. Palauk, sargiai. Ir čia buvo netikėtas priešų išlindimas pro langą, net nesitikėjau, bet buvo sureaguota. Jo. Na ir bandėm laikyti kairę pastato pusę lauką, nes dažnai išlindinėjo priešai. Tolimiausiam kairiam langė. Šaudu. Ir pro langą buvo sušaudytas kolega. Pašoju, iš tolimiausio langų. Ką? Iš kur medikas turi būti, ne? Mediką reikia! Ką daro? Čia žiauriai bybis. Kas? Įmeti granatą. Sargi granatą. Taip, nepataikiau. Na iš ties, keista buvo, kad nieks nekolino hit, nors atrodė pataikiau tikrai ne vienam. Kas? Buvom šiek tiek uždaryti, bet vėliau pasitraukė priešų liniją, tai mes išsipušinom lauk, nes visiškai neturėjom čia praėjimų, negalėjom niekur patekti. Tai kolega prabėgo, jis mane pakoverino ir tada aš jau iš paskos ėjau, bešaudydamas, prasipušinom ir nusprendėm eiti per lauko pusę. Žalia, ne? Žali? Na ir čia pasirodo savi prie durų lauke ir jų visai nemažai. Taigi, į vidų, po biškį šturmuoja, ten dar biškį priekį laiko. Matai? Vanu per čia. Nu tai pasikviečiau kolegą per kairę pastato pusę pušint sugalvojom. Ir čia kolega snaiperis laikė. Pradžiai buvo, praginom, o dabar jau ne. Jie pušina per vidų. Na ir iš karto agresyviau pušinusi palei pastatą, bandžiau prisieit arčiau. Čia pastebėjau vieną priešą už kampo ir sušaudžiau jį. Buvau jau prieėjęs irgi. Viduj? Po dešinę. Viduj ar ne? Ne, outside. Vaik pažiūrėt, pas mane kažko tyliai labai sunkiai šaudo. Gal normaliai. Na iš ties, smagus automačiukas. Nuvaryt. Labai smagiai šaudo, tylus, Visko nematau, duslus. langus ir stogą žiūri. Labai patiko šitas MTV automatas. Be. Ir čia kolega pušinusi prie pastato, šį bandžiau pridengti. Gerai, pribėgu visai. Pamačiau dar ant stogo vieną žaidėją, bandžiau jį pašaudyti šiek tiek, Ant stogo, nuvyt. Bet tu Nepataikiau galėjai tikrai, pasidėt. bet pašaudžiau, kad Jei turi tiesiog pistoletą irgi varyk. atstumt. Varykit, ant stogo Prieš. buvo. Į dešinę. Kur? Na ir tiek, užsižiūrėjau priekį žmogų, Hit. bet nemačiau, kaip išlindo iš pirmo aukšto Hit. kolega ir nušovė mane. Ir buvau dėja nušautas. Šioje vietoje čia Pasiruošęs truputį viduje? anksčiau nušoviau visus šiuos žaidėjus, kurie yra arti. Jo. Į dešinę. Buvau prie medžio, jie link manęs bėgo, su automatu sušaudžiau, bet dėja GoPro nebuvo įjungta. Yra kaip yra, bet pušinomės toliau į pastatą. Nusprendėm tikrintis kambariukus ir eiti į vidų agresyviai. Buvom su kolega nusiteikę geresnį, stipresnį, agresyvesnį flanką daryti. Dėse ir apsidairom, nieko nėra ir pasileidžiam tekinį bėgti į pastatą. Girdisi šoviai ir pašautas buvau, tikrai nemažai šotų suvalgiau, bet kolega sugebėjau prasnykinti ir jam dar žaidimas tęsiasi. Kaip?
Jūsų, jo Franks тоже русский. Не понимаю по-русски. Kažką sakė, bet nelabai supratau ką. Bėga iš geltonų pusės! Tau ne? Pistoletas neiššovė. Ar rimtai? Na ir dėja, kolega irgi nieko nenuveikė. Čia matom šaudosi priešas su skydu. Savo ginklų jau žopą. Ginklas elektrinis jau nebeveikia, Ai, čia nuomotas nuomotas. ginklas. Tai elektrą išsikrovė ar kas ir tikrai jau nebešaudė ginklas ir negalėjo niekaip nušauti skydo jisai. Ir buvo sušaudytas. Sušaudytas priešas, geras bandymas iš jo pusės ir skaudėjo. Ilga, kibu. Tai man nešovė, matė, aš būčiau jį paėmęs iš nugaros. Jo, tai aš matau, kad tu šaudai nešaudai. Ne, nešaudys, nu, aš jį būčiau iš nugaros paėmęs, nes ta nugara bai, bet man ginklas nešovė. Iš garso jaučias, kad tyliai vos kuriama, žinai. Nu, galiu, nebeužtenka jam viskas. Tai tu jiem neškios kyką, tau gal bateriją pakeis. O kur man, bet į jūsų štabą reikia eiti? Nu, taip, taip. Tai aš galiu eiti? Nu, turi palauk 5 minutės turėti gali. Na ir paskutinis išėjimas, tai ant stogo patekau pastato, pamačiau priešą. Iššovo vieną šratą ir daugiau ginklas visiškai nebešaudė šratų. Nežinau, kas atsitiko. Straukiau pistoletą, bet jau buvo ganėtinai per vėlų. Jau suprato priešininkas ir nušovė mane. Ginklai nešauduk, tai pasisekė. Supykau Pizda būk truputėlį. sikirt. Truputėlį buvo free fragas ir nepaėmiau, dėja. Dėja, būna ir tokių momentų, tai taip ir baigiam šitą eventą. Tai jeigu patiko šitas jums eventas ir visą reportažą pražiūrėjot, būtinai pasubscribinkit mano kanalą. Ir pakomentuokit, koks jūsų manimų yra pats geriausias Airsoft ginklas, nes iš mano testuotų bandytų, tai šitas MTV Wolverinas automatas, kurį turėjau, ar SMG čia, tai vienas geriausių kokį ginklą esu žaidęs Airsoftą.